Labas, aš Kostas, manau jūs, kaip ir aš, dažniausiai informacijos ieškote internete. Noriu jums papasakoti apie unikalų informacijos lobyną, nemokamą interneto enciklopediją Wikipedia. Ją skaityti, tobulinti ir rašyti gali visi be jokių apribojimų ar mokesčių. Taigi, į naršyklės adresų laukelį įvedame adresą www.wikipedia.org ir jau esame virtualios enciklopedijos pasaulyje. Pasirinkime kalbą, kurią skaitysime straipsnius ir kitą informaciją. Galime pasirinkti ir lietuvių kalbą, tačiau informacijos rasime tikrai mažiau nei pavyzdžiui pasirinkę versiją anglų kalbą. Norėdami Wikipedijoje ieškoti informacijos, susiraskime nuorodą search ir rašykime ieškomą žodį ar frazę, pavyzdžiui, aš šiandien ieškau informacijos apie kates, nes ruošiuosi įsigyti šį gyvūnėlį. Į paieškos laukelį įvedu anglišką žodį cat. Kaip jau minėjau, straipsnių anglų kalba Wikipedijoje daugiau nei lietuvių. Jei norime atrasti straipsnių, kurių pavadinimas tiksliai atitinka įrašytą frazę, spauskime go. Jei norime apytikslės paieškos arba surasti visus straipsnius, kuriuose yra įvesta frazė, spauskime search. Štai ir matome paieškos rezultatus. Kiekvienas rastas straipsnis, kuriame minima žodis cat, trumpai aprašytas. Žemiau aprašymų matome užrašytą kiekviename straipsnyje esančių žodžių skaičių ir straipsnio rašymo datą. Susidomėję konkrečius straipsnius, spustelėkime jo pavadinimą ir galėsime jį visą perskaityti. Štai kaip nesunkiai radome reikalingą straipsnį. Informacijos Wikipedijoje galima rasti ir kitaip. Galima naršyti abecelinėme straipsnių sąraše, kuris yra pagrindinio puslapio viršuje. Spustelėjus jį, atveriamas straipsnių pirmųjų raidžių sąrašas. Ir straipsnių pavadinimų sąrašas. Belieka spustelėti atitinkamą pavadinimą ir skaityti pateiktą informaciją. Visada norėdami grįžti į pagrindinį www.wikipedia.org puslapį, spustelėkite nuorodą main page esančią puslapio kairėje. Taigi dar vienas būdas rasti ieškomos informacijos, grįžti į pagrindinį puslapį ir spustelėjus nuorodą categories surasti dominančią sritį. Aš pasirinku ir spusteliu nuorodą apie gamtos ir fizikos mokslus, kadangi norėčiau rasti daugiau įdomios informacijos apie kates. Norėdami rasti kuo detalesnės informacijos, turime susiaurinti paieškos sritį pasirinkdami mažesnės kategorijas. Spusteliu nuorodą Animals, tuomet subkategorijų sąraše spusteliu nuorodą Human-Animal Interaction. O dar labiau sukonkretindamas savo paiešką spusteliu nuorodą Domesticated Animals, tuomet pasirinku subkategoriją Cats. Iš rastų straipsnių sąrašo pasirinku labiausiai dominantį. Puiku, štai radau informacijos, dėl kurios teko šiek tiek pasistengti. Dabar ramiai galiu skaityti straipsnį apie kačių pojūčius. Wikipediją galima skaityti daugiau nei 100 kalbų. Žinoma ir lietuvių. Lietuviškos Wikipedijos tikslas – tapti didžiausia, laisvai prieinama enciklopedija lietuvių kalba. Kaip alternatyvių žinynų jie domisi moksleiviai, studentai ir visi ieškantis kokių nors žinių apie pasaulį. Norėdami skaityti Wikipediją lietuviškai, turime kalbų sąraše, esančiame pagrindinio www.wikipedia.org puslapio kairėje pasirinkti lietuvių kalbą. Straipsnių paieška yra tokia pat, kaip jau pasakojau ir rodžiau. Skirtumas tik toks, kad visas savokos, frazės, straipsniai parašyti lietuviškai. Wikipediją skaityti, tobulinti, rašyti gali visi žmonės. Prieš publikuojant informaciją svetainėje, medžiaga tikrinama ar yra tinkama internetinė enciklopedija. Nors redaktoriai stengiasi išvengti informacijos netikslumų ir net dezinformacijos, naudojantis Wikipedijoje pateiktą informaciją, verta remtis dar keliais šaltiniais patvirtinančiais tuos pačius faktus. Norėčiau paspausti ranką ir padėkoti už puikią laisvą enciklopediją Wikipedijos idėjos autoriui Jimmy Wales. Ieškokime, skaitykime, sužinokime ir dalykimės.